Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato kriminalinės policijos organizuoto nusikalstamumo tyrimo vadybos pareigūnai, tikrindami informaciją dėl užsieniečių galimo išnaudojimo Lietuvoje, atliko dvi operacijas, kurių metu sulaikyti asmenys organizavę, vadovavę bei pelnėsi iš kitų asmenų prostitucijos. Kaip praneša Klaipėdos apskrities vyriausiasis policijos komisariatas, pirmasis ikiteisminis tyrimas pradėtas gavus duomenų, kad anksčiau už viešosios tvarkos pažeidimą pelnymasi iš kito asmens prostitucijos teista individualią veiklą vykdanti 30 metų amžiaus klaipėdietė organizuoja ir pelnosi iš merginų moterų prostitucijos. Nustatyta, kad skelbimai dėl atlygintų lytinės aistros tenkinimo paslaugų buvo publikuojami viename iš internetinių skelbimų portalų. Kitas ikiteisminis tyrimas pradėtas gavus informacijos, jog buvo organizuojama ir pelnomasi iš ukrainiečių merginų atvykusių į Lietuvos Respubliką prostitucijos. Nustatyta, kad merginos iš Ukrainos seksualinės paslaugas klientams teikė butuose Klaipėdoje ir Tauragėje. O skelbimai dėl atlygintinų seksualinių paslaugų buvo publikuojami viename iš internetinių skelbimų portalų. Vadovaujantis Lietuvos Respublikos Konstitucijos 31 straipsniu, asmuo laikomas nekaltu, kol jo kaltumas neįrodytas įstatymo nustatyta tvarka ir pripažintas įsiteisėjusiu teismo nuosprendžiu.